Jā, es esmu raketās, ir dabar tai jau svarsto į kitas planetas skraidint. O Rusija, kaip buvo, tai va, tik tai jie tiesiog parodyt, kad mes dar va, tokie stiprus. Sovietų Sąjungos likučiai dar jo, tai va, visiškai teisingai, ten daugiau. Taip, šitą mes žiūrėjom, tada taip. Va, čia yra observatorija, kompiuterizuota, su 50 skersmens ryčiai kretienų teleskopu, pilnai kompiuterizuota. Matot, ją galima dirbti iš bet kurio pasaulio taško. Jinai pilnai kompiuterizuotas kupolas. Jeigu tik tai debesis užeina, jis turi daviklis. Iš karto viską uždaro, tada jeigu lietus ar dar kažkas, irgi daviklius turi, ir jeigu tik tai kas nors negerai, jisai iš karto viską uždaro. Pats teleskopas turi apsaugas dangčius, kad ten nedulkėtų, ir praktiškai viskas vyksta automatiškai. Jisai skirtas astrofotografijai, tačiau juo galima, ir jeigu norisi, galima ir su juo stebėti vizualiai, bet turint tokio didžio teleskopą, vizualinis stebėjimas jau, nu, truputėlį praranda prasmę. Čia ir vat keletas kadrų iš, kaip jisai buvo statomas į observatoriją, čia kaip jisai atrodo, bet kadangi va,